Labas, aš esu tėtis Simonas Urbanas ir kviečiu tave kiekvieną antradienį 19 val. Žiūrėti tinklalaidę Tėvai paprastai. Tinklalaidę rasite Tėvų darželio portale www.tevudarželis.lt, TV3 Play ir TV3.lt. O ketvirtadienio vakarą tuo pačiu metu ir Tėvų darželio YouTube kanale. Sveiki, aš tėtis Simonas ir jūs žiūrite Tėvai paprastai. Ir šiandien pakalbėsime apie pirmakartės mamos iššūkius, apie pirmakartės mamos patirtis. Ir aš nežinau, kur mus nuvesta kelionė, nes šiandien turiu nuostabias viešnes, daug sakė kalbančias, tai paklausysim visi. Ir šiandien pas mus atvyko Fausta Marija Lečkauskaitė. Leščiauskaitė. Ir aš taip žinau, kad aš klystu tavo pavardę. Atsiprašau labai. TV laidų vedėja, kolumnistė ir būsima mama. Labai labai sveikinu iš karto su to. Ir gal aš noriu prieš pristatant pasveikinti va šitą puokštę, kuri yra už tavęs, yra nuo mūsų ir Flowers and Lovers. Tai jeigu tau patinka gėlės. Man labai patinka. Labai patinka. Tai, yes, tai labai čia. Tik neauginti jas, bet kai dovanoja man, tai va, labai tai patinka. Mes dovanojam ir Flowers and Lovers studija Vilniuje, kuri kuria ne tik iškirtinės puokštės, bet kviečia kreiptis ir dėl vestuvių, ir renginių dekoravimo. Puokštės galite įsigyti Jono Basanavičiaus gatvė 20 jų studijoje arba užėję į flowersandlovers.lt. Mūsų žiūrovams dar yra 10% nuolaida su kodu TEVAI. 10. Tai jeigu reiks plokštės gražios, pasinaudokit progą. Ir dar su mumis Rūta Liutkevičiane, gydytoja akušerė ginekologė, neštukės.lt, į kurie 2 vaikų mama. Dukrų. Čia pradėsim dabar taip. Skirstom dukras ir vaikus. Gerai. Moteris ir žmonės. Taip, tai va čia ir sakau, nu vaikai arba dukras turiu. Žinai, kiek turiu vaikų, ne, aš tik 2 dukras turiu. Tai Fausta, dauguma tave mato tokia labai tiesi yra. Aš tavęs bijau. Žinai? Nu, nežinau, tu toks esi, nu, kaip gali parašyti ir, nu, daug žmonių tavęs tiesi. Aš taip. Esu tiesi. Aš nemanau, kad manęs reikia bijoti, nes aš esu žmogus, kuris niekada nekeršė, nekenkė paslapčiom ir nesinešioja gyvatės užantyje. Bet aš esu žmogus, kuris sako tiksliai taip, kaip galvoja. Nepagražina, aš labai nemėgstu kalbėti tarp eilučių ir nesuprantu, kai kalba tarp eilučių. Ir jeigu man kažką tenai suka ratais ir kvadratais ir tikisi, kad aš suprasiu ir padarysiu, tai to nebus. Todėl sakau, sakykit man tiesiai, aš neįsižeisiu. Jeigu galėsiu, jums padėsiu, jeigu negalėsiu, pasakysiu, ne, bet pas mane viskas yra taip, kaip aš sakau. Tai aš nemanau, kad to reikia bijoti, aš manau, kad tau su manim turėtų būti tiesiog labai aišku. Kaip pasakiau, taip ir yra. Ir žinai, ir aš galvau, aš žinau 2 žmonės, Erlicką ir tave, kurie galvau nesišypsą, bet čia pamačiau, kokią nuostabią šypseną turi ir kaip tu gražiai šypsaisi. Ir man redaktorė sako, ar jinai nusišypsos, sakau, tai nusišypsos turbūt gal ne, bet labai labai... Žinia, šypsaus, kai man linksma, jeigu man liūdna, aš nevaidinu. Tai gerai, jo, prisimenam vaikystę tavo, pavyzdžiui, ir jeigu dukra, nu vat kopija tavo taps. Ką tu norėtum jai palinkėti? Norėčiau jai palinkėti nebijoti būti savimi ir nebijoti būti, jeigu jinai kaip aš, tai nebijoti turėti tos energijos, kuri gal dažnai vadinama berniukiška energija, nes aš visą laiką buvau pakankamai drąsi, pakankamai tokia, aš laipiau per tvoras, ten karščiausi, kažkur sugalvodavau kažkokių tais bitkų tokių. Nes mergaitės taip nedaro, kaip sakyti. Šiaip mergaitės, aišku, taip daro, bet tiesiog kažkas nori, kad jos taip nedarytų, arba ten mokoma kažkaip ramiau, neatsišnekinėti. Tai aš nemanau, kad vėlgi šiais laikais tai yra jau tokia žiauri problema, mes keičiamės iš tikrųjų, bet aš pati parke stebėjau savo akimis veiksmą, kaip brolis ir sesuo tenais duodasi po parką, tėvai šalia sėdi ir berniukas atsisėda, išsižergia
Ir mergaitė tai šalia taip pat atsisėda. Ir tada jau tėvai pradeda ją gėdinti, kad tu nesižarkstyk. Tai aš labai norėčiau, kad mano vaikas to niekada nepajustų, kad jisai galėtų, tiksliau jinai galėtų būti tokia, kokia jinai yra, nesvarbu, kokia jinai bus. Ar jinai bus labiau berniukiška, ar labiau mergaitiška, ar labiau energinga, ar labiau tylia, ar nu, tiesiog kokia jinai bebūtų, jinai tokia bus gera. Aš jai to noriu ir palinkėti. Ir aš. O jeigu kažkas žiūri, visą laiką atsiranda tu, o tai kas ta Fausta, žinai? Nu, yra tokių klausimų. Tai kuo tu gyvenai iki neštumo? Aš gyvenu labai gerai. Gerai. Aš jaučiausi labai labai pilna. Gyvenau daugiausiai tokią savo laisvę tikriausiai ir karjerą. Man labai patiko, aš daug ko mokiaus, daug keliavau, daugiausia gyvenau ne Lietuvoje, didesnę dalį laiko gyvendavau ne Lietuvoje, bet ne vienoje vietoje kažkur pasirinkdavau, kur aš noriu būti, tarkim 6 mėnesius Italijoje, 3 Portugalijoje galbūt, toks tikrai malonus gyvenimas, prie kurio aš norėsiu sugrįžti, aš visą laiką rašiau. Kiek aš save pamenu, aš pinigus uždirbau daugiausiai iš rašymo arba kalbėjimo vienokia arba kitokia forma. O tikriausiai svarbiausia, ką reiktų pasakyti, tai kad aš iki neštumo perėjau tokią psichologinę transformaciją, jeigu taip galima pasakyti. Aš labai ilgai užsiėmiau psichoterapiją. Tai aš į neštumą atėjau labai neblogai žinodama, kas aš esu, labai neblogai žinodama, ko aš noriu tiesiog, ką man skauda, kokios yra mano jautrios vietos, kodėl jos tokios yra, kodėl aš į kai kuriuos dalykus, kurie atrodo nekaltai, kodėl taip kartais griausmingai sureaguoju. Tai aš visą tai spėjau išsiaiškinti, nesakau, kad būtinai gana, kad kelio pabaiga, bet man atrodo, kad aš labai daug iki tol išgyvenau savo ir apie save ir labai... Labai geras tas laikas buvo. Mhm. O kaip sužinojai, kad laukėsi? Buvo kažkaip išgyvenai džiaugsmo ašaras ir žinai kaip? Ne, ja. Ne, man tai nebuvo visiškai joks laimingas periodas. Jisai nebuvo ir ten, kai aš sužinau, kad aš tiesą pasakius, numaniau, kad aš laukiuosi. Tai tiesiog mes su mano draugu, mano partneriu, atostogavom tokioj miško trobeliai, pavadinkim, ir kažkaip aš nu, jaučiau, kad neteina tie dalykai, kurie turi ateiti mėnesinės, ten, tiesiog elementarūs dalykai. Ir mes nuvažiavom iki kaimo vaistinės parduotuvės tokios ir nusipirkom neštumo testą, kuris buvo tiesiog teigiamas. Tai aš manau, kad aš buvau labiau rami negu isteriška, bet tas laikas paskui apsispręsti, priimti sprendimą kažkokį man jisai visai nebuvo nei linksmas, nei lengvas. Aš vėl kreipiausi pas psichoterapeutę, man reikėjo daug apie save išsiaiškinti. Vaikų aš niekada nenorėjau. Vaikus aš visą laiką gana mėgau, bet man atrodo, vaikų mėgimas jis ne tiek daug turi bendro su vaikų norėjimu. Man vaikai šiaip atrodo geri labai. Kaip ir pavyzdžiui, gyvūnai. Ir jau prieš laidą sakiau, kad žmonės kažkaip labai nervina tokie palyginimai, bet iš tikrųjų gyvūnai yra nesugadinti ir vaikai yra dar nesugadinti. Jie neturi ten kažkokių tai įsitikinimų, pykčio savyje nesinešioja. Tai kas ten gali apie juos nepatikti? Jie tokie švelnus mhm. padarėliai. Mhm. Angeliukai. Nu, tokie neapdorota versija angeliukų. Bet man jie visai patinka, jie nu, iš principo nepikti, tai ir patiko. Bet aš niekada nenorėjau, tai man reikėjo savo gyvenime kažką labai ir savo mintyse labai susidėlioti, kad aš apsispręščiau, ar aš auginsiu savo vaiką, ar aš jį turėsiu. Ir tame nebuvo daug romantikos. Tame buvo labai toks sunkus laikotarpis. O partneriui? Jam buvo, man atrodo, kad gerokai linksmiau, bet jisai visada norėjo vaikų. Aha. Ir jisai labai tikės, kad aš kada nors persigalvosiu. Aš jį labai tikinėjau, kad gali būti, kad niekada. Mes turėjom tos pokalbius susipažinę, kad jisai žinojo, kad aš nenoriu, aš žinau, kad jisai nori. Aš jam sakiau, tai tu daryk išvadas. Jisai tada sakė, kad man, nu, aš priimu tą galimybę, kad mes gal tų vaikų neturėsim, bet aš noriu su tavim būti. Aš maniau, kad jis vis tiek gali, aišku, jeigu jie ten kažkaip persigalvoti, ta prasme persigalvoti, kad
gali nuspręsti, kad, nu ne, vis dėlto man vaikų labiau reikia negu tavęs, bet nu, duotuoju momentu, tai buvo pakankamai nelgi santykiai, mums abiem viskas tiko, bet, nu, bet kokia atveju, žinau, kad jis tų vaikų labai nori, tai jisai tada džiaugiasi, jisai dabar džiaugiasi, jis dabar labai laukia. O tai tam apsisprendime, nu, vat, kažkokie pliusai, minusai, tu taip galvoji, kaip įvyko tas tavo apsisprendimas, kad tu nusprendėjai, nu, vis dėlto nutapsiu. Čia labai įdomus momentas man pačiai. Aš jaučiau labai daug spaudimo iš aplinkos gimdyti. Bet to spaudimo ne tokio, kad ten nieks nestovėjo su šakėm ir nesakė, kad jeigu tu nutrauksi neštumą, tai tu būsi blogas žmogus, nieks taip nesakė. Tiesiog visi labai džiaugiasi neštumu. Net neleisdavo man pasakyti, kaip aš jaučiuos, gal aš visai čia nenoriu. Ir prasidėdavo begaliniai sveikinimai, nuo kurių man tiesiog plaukai pasišiaušdavo, nes aš dar nebuvau apsisprendus, nebuvau nusiteikus. O koks klausimas buvo? Kaip, ar dėliojais kokius pliusus, minusus ir kaip, kas tai, įvyko? Tai va, tai ir aš tada tiesiog pradėjau kalbėtis su psichoterapeutu ir mes labai rimtai apkalbėjom įvairias galimybes. Ir kai aš supratau, kad aš galiu pasirinkti, bet iš tikrųjų galiu pasirinkti, ir kad tai nebus tai nebus tokia drama, kaip man bandoma pripiešti, kaip moterims bandoma pripiešti, arba nebūtinai bus. Kad aš nežinau, kad aš nebūtinai 10 metų verksiu ir prisiminsiu tą dieną, tai aš tada apsisprendžiau, kad aš noriu savo dukros sulaukti. Būtent tas kažkoks vidinis leidimas savo iš tikrųjų apsispręsti, o ne tai, kad tu gali rinktis, bet iš tikrųjų variantas tik vienas. Tai jisai mane kažkaip labai nuramina. Ir aš tada supratau, kad aš to vaiko labai laukiu. O lengvas neštumas? Kaip dabar, nu, skraidai padebesiais, ar truputį sunku jau būna? Aš visą laiką, aš apie viską sakau, kad man labai lengva. Ir aš nežinau, ar aš esu toks žmogus, ar man tiesiog viskas labai lengva. Apie ką be paklausim, jeigu mokykloje, grįžus į mokyklos laikus, man labai lengva buvo egzaminai. Man labai buvo lengva eiti į mokyklą, paskui labai lengva buvo universitete, labai lengva buvo gauti diplomą, paskui labai lengva buvo darbą susirasti ir dabar man yra labai lengva būti neščiai, bet aš nežinau, man atrodo, kad yra toks žmonių tipas, vieniems yra viskas sunku, o kitiems viskas lengva, tai aš patiriu daug ten tų visokių dalykų, man vaikas pardai skrandi, man rūkštis kyla. Bet aš kažkaip apsisuku ir pamirštu. Tai, bet šiaip objektyviai vertinant, aš manau, kad mano neštumas greičiau yra lengvas negu sunkus, bet jisai kaip ir pas visas tikriausiai yra visoks, tik tas požiūrio kampas. Ar buvo ta jūros lyga 3 mėnesius, kur, žinai, kiekvieną rytą atsikeli ir... Aš nei karto nevėmiau, bet mane visą laiką pykino ir aš jaučiausi kaip apsinuodijus, bet aš tuo metu pilnu tempu dirbau. Ir aš nelabai turėjau nei laiko, nei noro galvot, kaip aš ten jaučiuosi. Aš tiesiog stengdavausi pasidaryti darbus, o paskui jau kur nusmigdavau ten. Ir kartais būdavo, kad skalbinių krepšyje padėta galva. Bet, nu, aš nežinau, aš nemoku to laikotarpio kažkaip sureikšminti tiek ir padaryti dramą iš to. Buvo jisai. Man buvo bloga. Bet, nu, nebuvo tai bloga, kaip aš girdžiu, kad ten vemia, arba visą neštumą vemia, nieks manęs ligoninę neguldė. Tai va, nežinau. O kažkokių buvo norų, žinai, su muštinio kėdės skonio, arba ten, nu, kokią nors nesąmonę, kur tu turi bėgti partneris 3 nakties ir, žinai, ne. Per... Aš apskritai neturėjau jokių maisto troškimų. Nelabai man iš vis kažkas keitėsi, išskirus tos fizinius pokyčius. Mes žinom, auga krūtinė, auga pilvas, kojas galbūt insta, bet aš neturėjau jokių tokių tų arba emocinių, arba kažkokių tai troškimų pokyčių. Aš iš vis iš manęs aš taip jaučiu, kad dažnai tikimasi, kad kažkas man atsivėrė, pasikeitė, arba emocijos kažkaip padidėjo, išaugo. Ir aš to nejaučiu, bet aš visą laiką jokiuos, kad, pavyzdžiui, emocingumui jau mano lubas yra pasiektas. Aš jau esu labai emocingas žmogus, tai kur tu daugiau dėsi. Apie maistą vėlgi aš visą gyvenimą valgiau viską ir tai, kas žmonėm atrodo keista, tai ką žinau, gal tiesiog... Kas keista, nu pavyzdžiui.
Ką žinau, nu, aš viską, kas žalia, visas žalias jūrų gėrybės valgau, krokodilą suvalgius, kengūrą. Nu, čia nežinau, ar tai yra kuo girtis, bet aš iš esmės apie viską sakau, kad geriau vieną kartą paragauti ir jeigu nepatinka, išspjauti. Ir mano brolis, pavyzdžiui, yra tas picky eateris, nevalgus žmogus arba labai atsirankantis, ką valgyti. Ir aš jam visą laiką sakiau, tu bet ką, tiesiog įsidėk į burną, nepatinka, spjauk. Spjauti visą laiką galima, tai nėra nemandagu. Aš taip savo vaikams sakau visą laiką, nu, reik pabandyti, kaip tu gali nepabandyti. Aš ką pamatau, aš pirmiausia į burną, o paskui jau žiūriu. Okay. O, nu, ir dar labai labai, sakėjai, aktyviai dirba ir neštu metu, o tu galvoji, tave pristabdys vaikas? Tu sustosi, ar tu... Aš manau, kad taip, aš nenorėčiau būti tokia mama, kuri, žinai, sako moterim kaip tokį nekomplimentą, sako, tu sumamėjai. Tai aš galvoju, kad yra labai šlikštus pasakymas. Visų pirma, būti mama ir nesumamėti, man atrodo, tai reiškia, kad tu esi bloga mama, nes kaip tu gali būti mama, jei nebūdama. Arba ten tie pasakymai, kad vaikas nieko nepakeičia, arba kad dėl vaiko nereikia ten kažkaip, ar tai darbo aukoti, ar tai dar kažko tai aukoti, aš manau, kad dėl vaiko reikia labai daug aukoti. Ir tai buvo viena didžiųjų priežasčių, kodėl aš maniau, kad aš neturėsiu vaikų ir kodėl aš nenorėjau turėti vaikų, nes man atrodė, kad gana daug ką reikia paaukoti, o aš čia taip patogiai savo smagiai gyvenu, man aš tokia save išpildžiusi ir kaip čia dabar atsisakysiu tų dalykų, tai aš nebejoju, kad man daug ko reikės atsisakyti, kad aš norėsiu atsisakyti, kad dėl to žmogaus aš norėsiu atsisakyti. Ir manau, kad vienas iš tų dalykų bus sulėtėjimas tiek darbiniai srity, tiek įvairiose gyvenimo srityse, kurios man iki šiol buvo artimos ir buvo mano gyvenimo dalis. Tai nereiškia gyvenimo pabaigos, tai nereiškia, kad aš nekeliausiu, nereiškia, kad aš nedirbsiu, bet be abejonės tai bus kitaip ir tai bus lėčiau ir jeigu taip nebūtų, aš manau, kad aš jausčiausi bloga mama. Mhm. Nu, turbūt. Aišku, pamatysi, kaip bus. Šiaip tai, žinai, kartais ten iš vis atsiveria. Rūta, kokius iš vis klausimus pravėrus kabineto duris pirmą kartą mamos dažniausiai užduoda? Nu, vat, pasidariau testą, matau, aš nėščia ir pirmas klausimas. O kur gimdyti? Aha. Tai iš tiesų, tų klausimų yra labai įvairių ir labai priklauso nuo to, kiek pati pacientė, kiek pati moteris ateina pasirengusi, kiek tas neštumas, motinystėj pasirengusi, kiek tas neštumas buvo planuotas, lauktas, dirbta tuo klausimu, o kartais tai būna visiškai netikėta, netyčia ir tų moterų klausimai. Ir mintis, aišku, atėjus pas gydytojų kabinetą visiškai skiriasi. Tai tos moteris, kurios planuoja neštumus, ar tai joms užtrunka, tenka įdėti nemažai pastangų, siekiant to taip trokštamo rezultato, tai yra neštumo. Tai be abejo yra ir vienos mintis, ir vienokie klausimai, tos, kurios ateina netikėtai pastojusios, jų klausimas būna galbūt netgi, kiek aš turiu laiko apsispręsti, kaip čia toliau su tuo neštumu elgtis. Ir kiek turi laiko apsispręsti? Lietuvoje, kaip žinome, iki 12 savaičių. Mhm. Bet be abejo, kaip bebūtų, kiek tai planuotas, lauktas, trokštas ar netrokštas neštumas, pagrindinis klausimas atėjus pas gydytojų kabinetą yra kiek savaičių ir ar viskas tuo neštumu yra gerai. Tai, sakyčiau, tokie pagrindiniai klausimai galbūt būna pirmo vizito metu, bet sužinojusios, tarkim, kad su neštumu viskas yra gerai, išsiaiškinusios, kiek yra savaičių, moteris dažniausiai domisi apie tolimesnę neštumo priežiūrą. Domisi apie gyvenimo būdo galbūt pokyčius, jeigu sportavo ar gali toliau sportuoti, apie mitybos tam tikrus ypatumus. Moteris šiandieną žino daug, skaito, girdi apie folinės rūgšties vartojimo svarbą. Čia tai, geležis? Ne, folio rūgštis. Tai yra, čia primim, nukritai. Ne, tai nėra geležis. Matosi, kad nešės nebuvai. Nu, tai va, o šiaip vieną parą buvau, dariausi specialiai, įsikišau tokį maišą. Per mažus batus užsimoviau ir, žodžiu, bandžiau parą išgyvent, tai buvo... Tai aš buvo manau, kažkas, kad jūs labai... Aš nežinau, jeigu ant pilvo, aš ant pilvo mėgodavau, ir čia viskas, čia yra, aš neįsivaizduoju, aš tą parą va taip pragulėjau, nes aš tiesiog negalėjau ant pilvo gulėti ir aš nemokėjau užmigti, tai čia yra iššūkių.
Bet man atrodo, tai yra taip dramatizuojami tam tikri dalykai. Tai yra natūralūs fiziologiniai procesai gamtos sukurti ir dėl to moteris turi tokią galimybę pastoti, išnešioti ir pagimdyti mažylį. Dėl to vyrai. Dėl to tie pokyčiai, manau, neleis man pamėluoti ir Faustą, įvyksta palaipsniui. Jie nevyksta taip greitai, taip staiga. Ir vieni skundai, pojūčiai, pokyčiai kūno atsiranda dar neštumo pradžioje, vėliau jie praeina, vienom praeina, kitom nepraeina. Bet neštumo eigoje vyksta begalės pokyčių ir su kiekvieno neštumo mėnesių diena tų pokyčių gali atsirasti vis naujų ir naujų. Tik tai yra labai svarbu žinoti kiekvienai nėščiai, kas yra normalaus neštumo požymis ir pojūtis, o yra kokie tam tikri skundai ir nusiskundimai ir pojūčiai, kurie jau turėtų priversti nerimti neštukę ir kreiptis nei į socialinę mediją, nei į socialines platformas, klausti, ar čia yra norma ar nenorma, bet kreiptis į savo gydytoją ir išsiaiškinti, ar tai yra normalu, kad aš tai jaučiu, ar vis tik tai verta sunerimti reikia gydymą. Ar klausi? Aha. Aš galiu įsitarti. Aš tiesiog tokį pastebėjimą. Tu sakai, buvo labai nepatogu ten miegoti ant nugaros ir visa kita. Reikia pastebėti, kad moteris apskritai yra labiau linkusios išgyventi nepatogumus, kaip savaime suprantamus. Ir aš, kai vedu laidas, pas mane ateina ir vyrai, ir moteris. Ir vyrai visą laiką įkrenta į fotelį, pasiražo, ten kažkaip pasižiūri, ar jam patogu. Ką daro moteris, jie žiūri, ar gražiai kojos sudėtas, išsitėsia. Ir jos niekada neklausia, nežiūri, ar jom patogu, jos pakentės tą valandą, jos yra įpratusios. Bet vyrai, tai, pavyzdžiui, mano draugas, einam kažkada gatvė ir jis pradeda tupčiop kaip gandras. Aš galvoju, nu durnos, kas tau yra, klausia. Tai jisai sako, aš čia biškį prasimankštint, noriu man kažkaip ten sanarį ar kažkas. Ir jisai patupčioja, bet tiesiog vidury Gedimino prospektą ir eina lyg niekur nieko. Aš žiūriu ir galvoju, moteris taip gyvenime nepadarytų. Tiesiog vyrai yra įpratę gyventi patogiai, o moteris daugiausia žiūri, nesakau, kad visas, bet tiesiog standartiškai žiūri, kad jos tinkamai atrodytų ir tas nepatogumas yra toks gyvenimo palidovas absoliučiai. Čia ir net su ta temperatūra turbūt neveltui sako, kur ten 37 ir vienas vyras ir miršta jo visiškai. O moteris eina į darbą su 38. No, turbūt mes tokie. Aišku, yra visokių, dabar čia žiūriu kažkokių, palauk, iš nieko čia toks nebuvo, žinai, visokių yra, bet tikrai turbūt dauguma, aš sutikčiau, nes ir čia lygiai taip pat matau, tų vyrų pas mane retai ateina, bet kai ateina, tikrai įkrenta labai patogiai, o moteris, va, kaip tu sėdi, taip gražiais, net nešeinai, net nesistengia, kad va, taip patogiai, savo pakristo, va, gražiai. Bet čia įpratis, tai yra, žinai, tai nėra, kad aš jau labai stengiuosi, tiesiog tu kitaip net nežinai. Taip. Tai vat savo dukrai sakysiu taip nedaryti. Mhm. Kris patogiai, jeigu patogu. Jeigu gali gulėti, vis guliek. Patupčiok gandrą, gandruką pavaidink. O klausia kažko ateina, ko galima, ko negalima daryti? Labai džiugu, kad šiandieną pastebiu, kad moteris labai atsakingai planuoja neštumus. Mhm. Jos prieš planuojant neštumą ateina konsultacija pas ginekologą, atlikti profilaktinę patikrą, apžiūrą, įsiaiškina, kokie namų darbai vis tik tai turėtų būti planuojant neštumą, ką gali daryti planuojant neštumą, ko negali daryti, ką reikėtų partneriui parekomenduoti. Tikrai. Ką reikėtų partneriui parekomenduoti? Visų pirma, planuojant neštumą, porai reikėtų atsisakyti žalingų įpročių, gyventi sveiką gyvenimo būdą ir pradėti vartoti folinę rūgštį tiek moterį, tiek partnerį. Aš laukiu, kol tu manęs paklausi, ar aš taip dariau. Mhm. Tai prasme, jokio vynelio ten, žinai, jokių dalykėlių nebuvo, ne? Iškerpam šitą bet va, kai neplanuoji, bet jeigu neplanavo ir nutiko, tai nu, čia labai jau baisu. Taip, žinot, kiekvienas genetikas į šitą klausimą atsakytų taip. Aišku, aš net nebejoju, kad vėlgi, suprantat, aš atsimenu, kai dirbau terapiniuose skyriuose ir man atrodo, vienos paskaitos metu paskutinė skaidruolė dėstytoje buvo, dabar tikrai neprisiminsiu jo nei vardo, nei pavardės ir jisai sako, visą laiką, kai klausiat paciento, ar jis vartoja alkoholį, ir jis dažniausiai, jeigu sako, ai, tai kaip visi, nu tai jūs įsiaiškinkit, ką reiškia kaip ir visi, nes jam atrodo, tarkim, kad po ten tam tikro alkoholio kiekio butelį ar du, tą daro kiekvieną dieną visi, ir jam tai atrodys norma,
kitam atrodys, kad na, taurė tai jau yra piknaudžiavimas, ar ne, jeigu per savaitę išgeri. Tai vėlgi tos normų supratimas žmonių yra labai skirtingas, bet aš net nebejoju, kad tarkime, tai nebuvo piknaudžiaujama. Ne, ne, aš manau, kad aš gyvenau visą laiką pakankamai sveiką gyvenimo būdą ir aš ir alkoholio mažai vartojau, aš niekada nerūkiau, narkotikų nevartojau. Man įdomu mityba, tai aš gerai maitinausi, kartą per metus tyriausi sveikatą. Tai aš manau, kad mano tas toksai natūralus atsipalaidavimas jis yra pakankamai sveikas, bet čia vėlgi tikriausiai kiekvienam. Ne, bet aš kai noriu pasakyti, tai kad žmonės dažniausiai ateina ir sako, vat nežinojau, kad nešiau, aš geriau kokią taurę vyno, ar galėjau pakenkti savo mažyliui. Pirmas klausimas, ar ne, ypatingai tuo atveju, jeigu neštumas buvo neplanuotas. Tai šitą klausimą, bet kuris genetikas atsakytų taip. Pirmas savaitės galioja principas, viskas arba nieko. Tai kitaip sakant, jeigu ar žalingi faktoriai, ar virusinė infekcija, ar kažkoks kitas rizikingas veiksnys padarė žalos tom lastelėm ir jos dauginasi normaliai, dažniausiai toks pats neštumas nutrūksta savaime. Ir iš tiesų net nežino moteris, ypatingai tos, kurios netgi nesuinteresuotos neštumo ar neturi reguliarių mėnesinių, kiek per gyvenimą jos natūraliai persileidžia ir tiesiog ar vėluojant mėnesiniam, ar prasidėjus laikų mėnesiniam, tiesiog tai, kas neužkibo ir kam nelemta užkip, savaime išsivalo. Tai tokias pacientės, kurios, nu, tu matai, kad jos tikrai neturi tų žalingų įpročių, jos nepiknaudžiauja tais dalykais, o nerimauja dėl gurkšnio ar taurės, nes nežinojo, kad laukės ir po to gavo teigiamą neštumo testą, tai tikrai nuraminu ir paminiu genetikų tiesiog tą auksinę frazę, kad pirmas savaitės galioja principas arba viskas arba nieko ir dažniausiai pati gamta atmeta tai, kas yra nesuderinama su gyvybė. Bet jau gavus teigiamą neštumo testą tikrai visom griežtai pasakom, informuojam, kad nėra saugios dozės alkoholio, nėra saugios rūkomų cigarečių skaičiaus, apskritai šitų žalingų faktorių, tiek narkotinių medžiagų, tiek cigarečių, tiek alkoholio reikėtų visiškai atsisakyti. O dabar dažnai kalbama ne tik apie fiziologinius visokius dalykus, bet ir apie nešiosius psichologinius, ne? Tai irgi labai svarbu, kažkaip seniau mažiau šnekėdavau. Tos problemos, manau, buvo visą gyvenimą, nu, tik tai mes drąsiai apie tai taip nešnekėdavom ir dabar žiūrėkit, daug drąsiau žmonės nebijo pripažinti, kad aš vaikštau pas psichologą, aš bendrauju su psichologu, aš konsultavausiu su psichologu. Anksčiau būdavo taip, kad nu, aš nedurnas, man čia nereikia, aš nedurna, aš problemų neturiu. Dabar žmonės iš tiesų ieško, nori komfortiškai gyventi ne tik fiziškai, bet ir emociškai ir ta emocinė būsena mūsų kiekvieną dieną mums yra labai svarbu ir iš tiesų šiandieną po tam tikrų dėja skaudžių įvykių Lietuvoje įvykusių, mes vis garsiau pradedame apie tai išnekėti ir akcentuoti tą moters emocinę būseną, jos svarbą tiek neštumo, o ypatingai po gimdyvinių laikotarpių. Ir sakyčiau, čia didžioji galbūt toks, aišku, yra tų faktorių, jeigu kalbėtumėme apie pogimdyvinę depresiją, su kuria susiduria kas penkta moteris, apie 20% moterų. Nepamirškim paminėti, kad ir vyrų. Taip, bet jeigu kalbam, tarkim, apie neštumą šiuo metu, taip, ar ne, apie konkrečiai apie moterį, tai liūdnesnė statistika yra iš tiesų, manau, oficiali, nes apie 20-30% moterų apskritai galbūt net nesikreipia pagalbos po gimdymo, jausdamos vienokius ar kitokius taip, nes, skundus. Taip, ten kaiminka nes arba močiutė sako, nu, žiūrėk, aš čia 4 užauginau ir man buvo tas ne pats ir aš iškentėjau ir tu čia iškentėjai. Žinot, taip, kaip dažnai sako, nu kas tau negerai? Jauna, sveika, vaikas, sveikas, vyras, šeima, kas tau dar blogai? Tai iš tiesų labai džiugu, kad žmonės dabar pradeda vis garsiau apie tai kalbėti ir atpažinti, tiesiog nebūtinai po gimdyvinė, bet apskritai depresijai būdingus simptomus, nes manau, kad reali statistika būtų kur kas didesnė, kalbant plačiaja visuomenės prasme, ne tik tai apie po gimdyvinę depresiją. Tai labai džiugu, kad šiais laikais vis dažniau į tą neštumo bendrą kelionę su moterimi įsitraukia ir palaikymo komanda, tai yra antroji pusė ir labai džiugu, kad tiek neštumo priežiūros metu moteris yra atlydima savo antrosios pusės, nors tikrai toli gražu ne kiekviena neščioji turi tokią antrąją pusę, kuris norėtų ar galėtų ateiti. Ir iš tiesų labai džiugu, kad moteris sulaukia iš savo antrosios pusės palaikymo ir gimdymo laikotarpiu, kas galbūt padeda
daugiau fiziškai, ar ne, moteriai pačiai mažiau rūpintis savo ten tam tikrais veiksmais, kuriuos turėtų atlikti, nes tą gali padaryti ir padėti, ją atlydės lydintis asmuo. Bet tai yra labai svarbu, kad tai būtų daroma nuoširdžiai, natūraliai ir... Ir tai, bendrų sutarimų. Galima kažkaip ten pasakyti, kad nu, neįkištų tos virkštelės nukirptom stresiniai būsenai. Nu man tai yra, aš viskas, aš tiek, kad ir to žirklės, ir jos praklypsta, ir tu tą virkštelį, ir jinai nesikerpa, ir aš, pavyzdžiui, nei kart nenorėjau, bet mane tiek prigavo, prašom čia, ir aš viskas, matot, ir man tas... Ir dar turi vaidinti, kad džiaugies. Ir taip, ir nesigauna tą nukirpti. Bet vadinasi, jūs nemokat pasakyti ne. Nes gyvename laisvoj visuomenėje, kur iš tiesų... Bet čia reiktų iškart pasakyti, aš čia ne, tiesiog tai noriu, nes man dalykas, daug draugų sakė. Matot, didžioji dalis būna, kad nepasitenkinimas, nes nepaklausė, ar galiu nukirpti ir nedavė nukirpti. Tai iš tiesų įprastai gimdykloje, užgimus jau naujagimiui, sulaukus to gimtadienio visą laiką lydinčio asmens, nebūtinai tai gali būti vyras, tai gali būti mama, sesė, draugė, paklausiam, ar jūs norėtumėt perkirpti ir jeigu yra pakankamai ir ilga virkštelė, tai netgi kartais ir pačiai gimdyviai pavyktų tą padaryti. Bet aš galvoju, gal šiaip apie neštumą ir gimdymą vyro iš vis mažai ko yra klausama ir tikimasi, kad jisai visko norės, privalo norėt, tiek, jeigu, tarkim, dalyvavimas gimdyme, tai dažniausiai moteris sprendžia, ar jinai įsileidžia vyrą į gimdymą, negu kad sprendžiama, ar vyras nori. Aš nesakau, kad visur taip vyksta, lygiai taip pat, man atrodo, su ta virkštele, kaip ir tikimasi, kad čia toks tėčio pasididžiavimas, nors tai gali būti tiesiog fiziškai nemalonus dalykas. Tai yra tikrai, žmonės gali būti jautrus ir vaizdui, ir tiesiog bet kokiem tokiem medicininiam dalykam. Ir aš pati galvoju, kad aš dalį neštumą praleidau galvodama absoliučiai tik apie save, kaip man čia bus, nes aš čia juk nenorėjau tų vaikų ir man čia dabar naujas absoliučiai vaidmuo, tai aš čia tokia labai susireikšminu su savo emocijom ir su savo jausmais ir su visa ta tokia vykstančia drama. Ir kažkur gal šeštam neštumo mėnesį, ar tai gal net ir septintam, aš atsisuku į savo draugą, sakau, palauk, tu tėtas būsi. Ir aš čia visą tą laiką kažkaip zujau aplink tai, kad aš čia būsiu mama, kaip man seksis, ar aš čia noriu ir taip toliau, bet aš tiesiog pamiršau. Jūs labai teisi ir jeigu leisit man šitą vietą įsiterpti, man labai patiko vienos psichologės pasakyta mintis, kad gimdymo metu gimsta ne tik naujagimis, gimsta ir mama, gimsta ir tėtis. Gimsta šeima. Ir aš visą laiką savo nešiom sakau, reikia išmokti. Visų šitų darbų reikia išmokti, nes tai yra nauja patirtis, ypatingai pirmą kartą, ne tik tai kaip prižiūrėti mažylį, bet kaip ir būti mama, kaip būti tėčiu, kaip gyventi dabar visiems naujam amplua. Kaip jūs ir sakot, Fausta, atsisakyti tam tikrų savo įpročių, gyvenimo tempo, pakeisti, nebūtinai, ta prasme, neatsisakyti reikia tiesiog koreguoti, susidėlioti prioritetus, suprasti, kad šiandieną gyvenimas užgimus naujagimiui šiek tiek keičiasi, kažkur turi sustoti, kažkur turi savęs daugiau atiduoti, kažkur mažiau, bet viską gyvenime iš tiesų galima suderinti. Bet kad gimsta ne tik naujagimis, bet mama ir tėtis, tai yra tikrai faktas. Aš ir labai daug šnekėjau, kad bandžiau pasakyti mamoms, kurios būsimos mamos, kad nu, tai yra svarbu ir vyrui irgi sutrinka psichologija, jisai, nu, jis pameta jau tą laisvę, kuri to nu, bus paimta kaip ir iš jo, žinai, jis tada nesuprant, čia toks vyriškumo įprasmin, kažkokių daug dalykų ir nieks neklausia, kaip tu psichologiškai jautiesi, nes, pavyzdžiui, aplink žmona, kuri ten verkia, ją pykina, bet nieks nepaklausia, kokia jo psichologinė būsena. O tau žinai, irgi tikriausiai lyg ir nepatogu pasisakyti, nes taip, nes ten vemia, nes jie tas o jūs visą padėti negalit. Ir tu taip stengiasi, nu, žinai, aplink tą ratą, lakstai, atrodo, tu turi, žinai, tą mamutą parnešti ir apsaugoti, kad viskas čia būtų, nes čia yra svarbiausia, bet, žinai, po to dažnai tie vyrai būna taip, kad ta mama ir lieka tam savo rate su to vaiku, jisai, žinai, nepaklaustas toliau eina savo tą mamutą medžiot, kas jam lieka, aš moku, eidirb, dirb, parneš kažką, žinai, ir to ryšio nesigauna, žinai, tada mama netidaro to rato, neįsileidžia, nesupažinina su vaiku ir toks gaunasi, kad, žinai, mama, nu, vaikas vaiku, jos, o tėdis ten kažkur ir tada gaunasi toks, nu, kodėl tu su vaiku nebūni, žinai, kodėl tu ant rankų jį bijai ten paimt, nu, nes aš galvoju, kad
kad jau vyro vaidmuo neštume, jisai jau prasideda, jisai tėčio tas. Ir jūs labai teisus tą sakydamas, dėl to aš visas savo nešesias, kurios ateina, jos, kai jau ateina dviese, tu supranti, kad greičiausiai tai yra neštumas. Ir jos dažniausiai vaizdas koks? Ateina neštumo, tarkim, patvirtinimu, įeina, duris uždaro, vyras lieka už durų. Palaukit, sakau, aš labai atsiprašau, jūs atėjo dviese. Tai taip, tegul jis pabūna, bet sakau, jūs atėjo dviese, greičiausiai čia atėjo neštumo patvirtinimui arba neštumo metu konsultacijai. Tai taip, žiūrėkit, sakau, jūs atsivedėt žmogų ir jį paliekat už durų. Mes jį turim pasikviesti. Ir kartais, kai ateina viena nešioj tiesiog neštumo patvirtinimui, aš visą laiką raginu nešias. Jeigu yra asmuo, antroji jūsų pusė, kuris nori ateiti, o galbūt net nedrįsta išsakyti, kad aš, žinai, norėčiau su tai, man irgi įdomu pasižiūrėti, tai yra jūsų bendras 9 mėnesių projektas ir viso gyvenimo projektas. Jūs leiskite jam dalyvauti. Kuo jūs jį labiau įtrauksite į tą procesą, tuo jis labiau jausis proceso dalimi. Ir jam bus daug lengviau įsivažiuoti į visą tą, suprasti galbūt moters pojūčius, pokyčius, emocijas ir visa kita, suprasdamas, kas vyksta su jo, nes kai ateina tikrai labai gražu, šiandieną daug tėčių ateina kartu su moterim, kartais jie geriau žino, kada buvo moters paskutinės mėnesinės. Žiūrėkit, aš čia kalendoriuką turiu tavo, žinai. Ne, kai paklausi, ar turit skundų, jinai, ne, aš skundų neturiu, bet žiūrėk, sako, taugi vakar skaudėjo, už vakar tau tas ir tas buvo. Jis dalyvauja procese, jis ją paantrina, jis ją papildo. Ir jis supranta, kad jis supranta, kas čia vyksta su ta moterim, kad jis gali kažkuo jai padėti, kažkuo ją papildyti ir panašiai. Tai lygiai taip pat ir gimdymo proceso metu, kai vyras dalyvauja visus 9 mėnesius su moterimi toje reguliarioje neštumo priežiūroje, ir ne, ir ateina diena X, jie aišku natūralu šeimoje planuoja, kaip čia tas gimdymo procesas atrodys, kaip jie čia dažniausiai tos planus ar gimdymo ar ant popieriaus rašosi. Aš visą laiką sakau, geriau turėti planą galvoj ir lankščiai žiūrėti tą visą tiek neštumo eigą, tiek į gimdymo procesą, nes na, kartais ima ir įvyksta gyvenimas ir tas planas susidarytas giliai galvoj, jisai gali pasikeisti 180 laipsnių kampu ir tada tampa labai labai sunku, labai pikta ir taip toliau. Tai vis tik tai dažniausiai per tos 9 neštumo mėnesius poros turi laiko apsitart, kaip jie įsivaizduoja, kur jie visų pirma norėtų, jeigu nėra tam tikrų indikacijų konkrečiai gimdyti kažkur, kur jie norėtų gimdyti, kaip tas atrodytų gimdymo procesas, galiausiai ar antroji pusė dalyvaus gimdyme ar ne. Ir vat kaip jūs sakot, ar verčia kirpti virkštelę? Nu, nieks nieko neverčia. Tik tai jeigu matė jumise dvejonę, o kartais pats sako, ai, velnės, norėjau ir nenukirpau, nu, tarsi jaučiasi nepadaręs kažko, vat kaip ir kalbam, ar ne, kad turėjau lyg kažką padaryti, nes tokia mano yra pareiga. Pareigos nėra, jeigu jūs to negalit, nenorit, ta visą laiką padarys su moterimi gimdykloje esantis personalas, tam jisai ir yra. Fausta, būsiu kaip liūtė, aisi viena, gimdyt, ar jau pašnekėjot ir su tavim liūtas tavais? Tai mes esam iš tų žmonių, kurie šnekasi. Aha. Ir mes tikrai labai gerai. Tikriausiai daugiau mažiau apie viską pasišnekėjom. Aš nežinau, ar kaip bus realybė. Mano požiūris buvo toks, kad man tinka ir taip, ir taip. Ir kad tai vyras turi apsispręsti. Aš priimu, lygiai taip pat aš suprantu, jeigu nenorės, nes aš suprantu, kodėl galima nenorėti. Nes problemų, kai tas vyras nualpsta, žinai, ir turi ten jį gaivinti, žiūrint, ir sukelia daugiau gimdymo palatai problemų, nei tai, būna taip? Tai, būna. Būna. Tai aš sakiau, kad tu apsispręs pats ir tu gali persigalvoti net ir tą dieną, tą valandą. Gal tau silpna pasidarys, gal kažkaip, gal tu per daug nervinsies. Aš taip suprantu, nu tiksliau jisai man, Matas man pasakė, kad jisai norės dalyvauti, bet aš lygiai taip pat jam pasakiau, kad ta prasme viskas gerai, bet tu gali persigalvoti tiesiog įgoje, nes tas prievolės aš nematau, kad jisai bus blogesnis tėtis, jeigu jisai nestovės tenais, bet aš manau, kad jisai dalyvaus. O tu manai, pavyzdžiui, kokia tu mama būsi? Kada nors pagalvoji apie tai? Tai yra tikriausiai numeris vienas tema, kurią aš dabar galvoju kiekvieną dieną. Aš žinau, kokia aš nenoriu būti. Tai aš ir žinau, gal ar ko man trūko, arba ko matydavau, kad kitiem vaikam trūksta, arba nu, pastebiu tiesiog aplinkoj tam tikrus dalykus. Tai aš labai nenoriu būti visko bijanti mama ir noriu kuo
laisviau žiūrėti į tam tikrus dalykus, nes aš matau pavyzdžių, kur jau dabar sako, kad gal kraustomės į vienkiemį ir vaiką mokom tiesiog namų mokymų, kai užauks, nes, nu, kad neduok dievę, jis įsibrieš kažkur ar ten jam kažkas atsitiks, tai aš noriu, kad mano vaikas, jeigu norės, karstytus medžiais, liptų per tvoras, purvintus, kad jisai viską bandytų. Jisai garantuotai kelis kartus vos nenusisuks sprandą, duok dievę, kad iš tikrųjų nenusisuktų, bet aš norėčiau neuždrausti vaikui patirti gyvenimą vien dėl savo baimių, kas aš žinau, tėvams yra labai natūralu. Aš jau kartais pasižiūriu, kaip aš savo šunį saugau ir kaip man ten eina viskas pagaugais ar skrandis stoja ir viduriai sukasi, kai jis ten kažkur tai prie skardžio prieina, bet aš nenoriu, kad mano baimės trukdytų naujam žmogui gyventi ir aš labai noriu tą vaiką priimti tokį, koks jis yra. Labai noriu nepaisant to, kaip jisai atrodys fiziškai, fizinių įvairių matmenų, nepaisant koks bus jo charakteris, nepaisant to, kaip jisai mokysis, ką jisai bedarys, aš labai noriu pabandyti jį priimti ir aš manau, kad to labai labai šiaip trūksta mūsų visuomenį, mes vieni kitiem labai daug užkraunam lūkesčių, nuo kurių esam nelaimingi. Tai aš neturiu iliuzijos, kad aš niekada to nepadarysiu. Ir aš nebejoju, kad man bus sunku, kad aš daug kur klysiu, kad bus ten tų klaidų ir aš nemanau, kad jos yra kažkokios tai neištaisomos, aš nemanau, kad pasaulio pabaiga padarius tą klaidą, bet aš vis tiek noriu turėti kryptį. Tai mano kryptis yra priimti tą vaiką, kad ir kas jisai bebūtų, kad ir kuo be norėtų būti, kad tiesiog, kad jisai turėtų palaikytoje šalia, o ne kritiką. Ką turėjom daugumą savo vaikystėse kažkaip. Aš manau, kad taip, kad tiesiog net ir tėvai mums daug lūkesčių kraudavo, ir mes dabar vieni kitiem daug lūkesčių užkraunam, ir paskui yra depresijos, paskui yra nerimas, paskui yra daug nesusišnekėjimo. Jo, nes vis tiek tobuliausi tėvai klystantis tėvai čia, jeigu kažkaip bandai tą tobulybę iš savęs įspausti, tai gaunasi. Aš beje labai, labai noriu, manęs klausė viena žurnalistė, ar tai, ką jūs sako, dabar reikš, kad jūs vaikui leisit viską, pirksit viską, ir aš sakiau, ne, tai absoliučiai to nereiškia, bet tai reiškia, kad mano vaikas gaus atsakymus, kodėl ne, kodėl taip, anaip, kitaip. Aš norėčiau mokėti šnekėti su vaiku ir jam paaiškinti, ir jeigu aš kažką padariau blogai, jeigu aš rėkiau, jeigu aš buvau pikta, tai aš noriu mokėti atsiprašyti ir paaiškinti, kad man tada buvo tokia diena, aš išsiliejau, neteisingai išsiliejau, aš nenoriu būti amžinai teisi ir tokia viena su karūna, o kiti tokie vat vargšiai klystantis apriektieji. Tai kažkaip taip. O mes žinom, kad dukra bus. Ne, tau buvo svarbu sužinoti tą lytį ir aš žiūrint į tave, aš negalvoju, kad tu esi ta, tai, žinai, trendukų mama, kur iššovė ferverkus rožinius į orą ir pranešė. Ne, stumbrienė mane pralenkė šito klausimą. Nu, ten taip jau stipriai, aš nežinau, kas čia dabar jau pralenks. Bet aš pagalvojau, kad aš jos nepralenks ir net nebandžiau. Tada apsimečiau, kad man tiesiog nesvarbu, žinai. Bet biški rūpėjai. Biški norėjai. Jeigu iš tikrųjų namietą. Jeigu iš tikrųjų, tai aš, kai tu nenori vaikų, tai tu nežinai ir kokios lyties vaikų tu nori, nes, iš principo, tai nei tokių, nei tokių. Ir aš labai nustebu apsidžiaugusi, kad tai bus dukra, aš sužinojau pakankamai anksti, nes aš dariau visus genetinius tyrimus ir ten tas bonusas yra tai, kad ten gan anksti sužinai lyti. Tai buvo pirmas kartas, kad aš apsidžiaugiau apskritai neštumu, būtent sužinojus, kad tai bus dukra. Ir tai buvo labai keista, nes tai buvo dalykas, kurio aš apie save nežinojau. Man irgi. Žinot, ką aš pasakysiu šitą vietą? Aš manau, kad jūs būtumėt lygiai taip pat apsidžiaugus, jeigu, tarkim, tai būtų buvęs sūnus. Iš esmės, yra nufilmuota, kur man praneša. Bet čia, jeigu suprantat, nebe pirmas. Aš tai jau visiškai, man tai nerūpėjo, kokia bus lytis, visiškai nerūpėjo. Yra nufilmuota, kur pasako, kad dukra. Ir tai. Dirbtinas šypsena kažkoje nesąmonė. O dabar suprantu, kad norėčiau vien dukrų, nes kai davė sūnų tokį, kad pasibandžius, tai dabar suprantu, kad norėčiau tik dukrų. Bet turbūt čia, žinai, kiekvienas gali gauti ir tokią dukrą, ne, kur sakysi,
Svarbu sveikas, nesvarbu, koks svarbu sveikas. O dar dėl trendukų grįžtant, pavyzdžiui, jau ruošiesi ten, pavyzdžiui, vežimiai lilovytės, yra svarbu kažkur pasiskaitai, kokie ten turėtų būti kažką nusipirkti monelę, ten kažkokios filmas. Aš esu tikriausiai visų tėvų siaubas. Nes visų pirma, aš gyvenu taip, kaip gyvenusi, nu, mes nekalbam apie kraštutinumus kažkokius, tai aš vėlgi, tai aš nevartoju alkoholio be abejo, ar ten, nežinau, nedarau to, ko neleidžia manėščiosioms, bet iš esmės mano tempas, tai ką aš veikiu, ką aš valgau, ką aš mėgstu, jis yra toks, koks jisai buvo. Ir dar ko aš nepradėjau daryti, tai aš dar nepradėjau to kraitelio kaupti, nors man jau tuoj... Taigi jau čia viskas, uždūrų tas gandras. Bet turėkime omeny, kad dabar, kai mes šnekamės, aš esu 2 dienos kaip motinystės atostogose ir aš ketinu va, dabar pradėti. Tai aš jau beveik net ir pradėjau, aš turiu pirmą daiktą, aš turiu mažas vilnonės kojinytės, kurias man padovanojo mano kolegė Toma, jos mama numezgė tokias baltas, gražias kainytės, ant kurių yra Lietuvos vėliavėlės. Tai yra pirmas mūsų daiktas. Tada mes, beje, mes turim ir antrą daiktą, nes mes iš mano dukrytės tėčio, mano draugo sodybos, parsivežėm jo vaikystės kėdutę tokią valgymą. Aš sakiau, aišku, dar nereiks, bet nu, mes ten gal ją perdažyti norim, nes norėjosi kažko tokio nostalgiška ir tikriausiai tokia širdžiai miela ir malonaus ir aš sužinojau, kad yra ta kėdutė, jo vaikystės kėdutė. Aš kažkaip nusprendžiau... Nepatogi tokia, žinai, kur ten tas vaikas įstrėjo. Taip, tokia medinė, tokia sena. Kur nepatogi tas vaikas muistas, kur pamaitin sunkų, nes galva taip makalojas. Bet, tėčio. Nu, tai jeigu netiks, nupirksiu nuo. Taip. Bet, tai va, tai yra tie du daiktai, kuriuos mes turim. O šiaip aš galvoju, nu, mes šiaip gyvenam gine akmens amžiai. Rytoj galima. Ir šiandien galima. Ir iš esmės visko tu gausi labai greitai, kiekvieną darbą dieną. Tai aš nenoriu supaprastinti pažangos svarbos. Bet iš esmės, kai tos babos kaime vagoj pagimdydavo ir tame Roma, nu tikrai, nu tai būdavo pagimdydavo ir dar baigdavo vagarą vėl tikriausiai. Tai nesakau, kad taip yra geriau, bet mes dabar turim tiek daug prabangos ir tiek daug priežiūros ir tiek daug galimybių, kad nu, kažkaip susisuksiu aš ir be to 9 mėnesių pasiruošimo ir ten prikaliojimo visko. Jo labiau mane tai apsaugojo nuo to, kad aš dabar neturiu begalės nereikalingų daiktų. Aš neturiu 100 komplektėlių naujagimiui ir 100 komplektėlių 2 savaičių vaikui. Bet jūs elgiatės labai teisingai, nes tam ir išleidžiama moteris, o jūs 30 čia į neštumo savaičių, į neštumo ir gimdymo atostogas tam, kad jinai ne tik tai atkreiptų daugiau dėmesį savo kūno, pojūčius, pokyčius, vaisiaus judesius ir taip toliau, bet kad ir turėtų laiko susiruošti mažylio gimtadienį. Tai viskas labai laiku ir labai teisingai. Bet aš taip ir jaučiuos, aš jaučiuos ramiai, man dar niekas kažkaip nekirba ir ten uodega nesvyla, atrodo, kad aš dar spėsiu. Aš, aišku, turiu tokį labai kvailą nusiteikimą. Man daug kas sako, tu juk nežinai, tu juk jau gali gimdyti. Iš principo, aš jau tas vaikas, jisai tikrai pats funkcionuotų. Ir mama tam jau, nu, yra medikai, jau mama kaip ir nėra būtinas dalykas išgyventi. Tai aš kaip ir galėčiau jau gimdyti, bet aš esu nusteikus, kad aš dar negimdysiu ir mes esam taip susitarusios su dukra, kad aš dar neturiu laiką, aš dar tą turiu pasidaryti. Pakalbėjau. Nu, mes pakalbėjom ir mes nusprendėm, kad viskas okei, jinai dar ten palauks. Ir palauks, jeigu tai, sakė. Pažiūrėsim, kas teisus, ar ten tie, kurie mane gazdina, ar aš. bet man visai patinka tuo tikėti. Aš dar truputį turiu darbų. Gerai, tai nusidirb. Palauks, jeigu sakė, palauks, aš tai žinau, vaikai nemeluoja, pradžiai nemeluoja, po to tik tai darželį pradeda kažkur meluoti, tai dar turi. O buvo tavo atėjus baime, kad nu nemylėsi, pavyzdžiui? Ne. Nebuvo? Ne, aš net kaimynus pradedu mylėti ilgiau prie jų pagyvenus. Gerus tai... kaimynus. Bet mano geri. Nu, tiesa, dabar tokia atsikraustė, kad nežinau, į kurią kamerą linkėjimus perduot. Tiesi. Nebelskit į tą sieną, tikrai nemandagu. Nes dar pradės, tai jeigu dabar beldžia, tai įsivaizduoju, kas bus, kai vaikas bus. Jo, aš tik televizorių žiūrėjau, o jie jau beldžia. Tai, bet čia pirmas toks atvejis, gal dar susitarsiu. Šimo geri kaimynai. Tai va, tai aš net ir kaimynus pradedu mylėti ilgainiui. Tai, kad aš savo vaiko nemylėsiu, aš absoliučiai tuo netikiu, aš jį myliu
nuo tos sekundės, kada aš nusprendžiau, kad aš jo noriu, kad aš jį pasitiksiu, kad aš jo lauksiu. Tai aš jau jį myliu, o vėliau bus tik blogiau. O būna rūta, tik blogiau. Būna rūta, kad ateina ir sako, nu, bijau, kad nemylėsiu. Nes aš žinau tokią baimę. Emocijų moteris būna baimė visokių išsako ir jau matai, kartais moteriai net nereikia užklaust kažko ar kažko pasisakyti, tai jau jos, iš jos eisenos, iš jos žvilgsnio, iš jos kūno kalbos supranti, kad moteriai reikia pagalbos, psichologinės pagalbos ir aš niekada nebijau to paklausti ir dažniausiai paklausus, pradėjus giliau emociškai kažko klausti ar kalbėti, tai kas jai yra jautru, neretai jinai pradeda verkt ir aš galvoju, kad šitoje vietoje aš būsiu padarius tai, ką aš galiu iš savęs nuo savo pusės padaryti, tai yra visų pirma pasakyti, kad aš matau, kad jums reikia pagalbos, kad apie tai yra negėda kalbėti. Jeigu jūs dvejojate, tarkim, neplanuotai pastojusios moteris, jos drąsiai gali kreiptis į krizinio neštumo centrą, kur jai pakeis grupės specialistų, padės jai priimti jai teisingiausią sprendimą, išsklaidys galbūt baimės ir abejonės, palaikys tada visom prasmėm, kuo reikia moterį neštumo metu ar po gimdymo. Ir moteris turi suprasti, kad nėra gėda kreiptis pagalbos tada, kada tu jautiesi blogai įvairiais klausimais. Ir ypatingai emociškai. Šiaip aš manau, kad čia tokia gana svarbi tema užvesta ta prasme, kad šiaip moteriai nelabai leidžiama išsakyti tokių jausmų kaip taip, kad aš nežinau, ar aš noriu šito vaiko, aš nežinau, ar aš jį mylėsiu, arba aš nemyliu. Nes man pačiai yra tekę daryti daug interviu su moterim, kurios sako, aš nemyliu savo vaiką, aš nežinau, ką su tuo daryti, aš jaučiuosi labai blogai, tai tas vaikas jau gimęs. Ir tau taip natūraliai kyla atmetimo reakcija, tai kaip tu dabar čia drįsai pagimdyti ir nemylėti, bet man atrodo, kad mes blogai darom, kad mes neigiam žmonių jausmus ir emocijas. Man atrodo, kad geriau reikėtų tiem žmonėm padėti. Jie ir taip, man atrodo, kad labai kalti jaučiasi ir čia nėra pozos, čia nėra pasiputimo kažkokio, kad aš toks kietas ir nemyliu savo vaiką. Dažniausiai tam yra drama, depresija, kažkokia tai santykių problemos, tarkim. Tai aišku, vaikystės traumų čia beveik. Ne, jeigu moteris tikrai turiu neščiųjų ir pagimdžiusių, kurias neštumo metu ir vyrai yra palikę išėję pas kitas moteris, to santokos subirėjo ir šudukai, aš atsiprašau. Gyvenimas. Bet aš manau, kad moteris kartais tokiu atveju, kurios sako, aš nemyliu savo vaiko, arba sako, yra tikrai moterų, kurios po gimdymo atėjusio, sako, žinau, sako, pirmą mėnesį aš žiūrėjau ir negalėjau patikėti, kad čia mano. Aš nesupratau savo jausmų ir tai vėlgi tai gali būti tas emocijų toksai vat, bangavimas kaip ir pogimdyvinės depresijos požymis, ar ne, kada noras ar atsikratyti, ar kažką blogo padaryti. Dažniausiai gal buvo dar visai kitų simptomų, kurie taip ir liko nepastebėti ir moteris liko be pagalbos. Tai, bet kartais tai gali būti dėja tas mažas gimęs naujagimis kaip objektas išreikšti pyktį, nepasitenkinimą dėl kažkokių nepavykusių santykių ir nutrūkusių santykių. Tai tų priežasčių, žinot, yra daug, mes nežinom, kiekvienas pacientas ateina pas mūsų kabinetą, tai vat kaip jūs ir sakot, kad ne tai, kad negali pasakyti, kad jinai ar nemyli, ar jaučia kažkokią neigiamą emociją. Žmonės dažniausiai bijo sakyti tiesą ir jie bijo būti pasmerkti. Ir lygiai taip pat jie kaip ir patys save smerkia, aš taip, manau. Taip. Atsiranda kalties jausmas, kad aš čia tokia bloga, aš nesugebu jausti kažko, ką aš turėčiau jausti, ką jaučia daugelis, kaip sako, kad turėčiau jaustis ir tada gaunasi toks užburtas ratas, bet dėl to sakau, kad bent jau, ar kalbant apie neštumo metu ar po gimdymo moteris, kurie ateina į gydytojo, ginekologo kabinetą, gydytojas tikrai pamatęs, jeigu to nemato artimieji, tarkim, dėl kažkokių prastesnių santykių, netokio glaudaus ryšio, apatijos vienas kitam, tai turi būti kažkoks specialistas ar tas pats kūdikių gydytojas, ar stacionare dirbantis personalas, ar neštumo priežiūro vykdantis gydytojas, prižiūrintis moterį, atkreipti dėmesį ir neignoruoti ne tik tai jos žodžių, kalbos, bet ir netgi kūno kalbos, kuri kartais pasako daug daugiau negu žodžiai. Nu va, tai čia va, prieš čia sustokim, gal tos apie emocijas, jausmus, tikrai yra
yra daug tokių moterų ir aš jeigu dabar žiūri, tai tikrai tu nesi jokia prasta mama ir tikrai yra, kas tau gali padėti ir jeigu tu jau nebežinai, tai parašyk man, aš nukreipsiu, aš pats nepadėsiu, čia aš neturiu tokių galių, bet tikrai tave palydėsiu, kur tau tikrai padės ir tu nesi viena, niekada. O dabar apie kojinytės dar, buvo, Fausto jau turi kojinytės. Tai yra pats svarbiausias dalykas, kurio reikės naujagimi iš karto po gimimo. Vilnonės kojinaitės, reikia tik medvilninės kepuraitės ir sauskelnės, viskas, daugiau nieko nereikia. Nu, nes dar ir vasara dabar, o yra kažkoks, nu, vat, neščiosios namų darbas, kurį turi pasidaryti iki... Tai be abejo, susikrauti ne lagaminus, o geriausia vieną tašę, savo naujagimį ir palaikymo komandą, jeigu toks bus. Knygutę? Aš gau knygą, ne, o dokumentas tai jau yra kitas dalykas, tai yra nešiosios forma 113, tai yra nešiosios kortelė, kuri yra išduodama neštumo pradžioje, pirmą neštumo trimestrą, kiekvieną neščiai, be abejo. Tai mano matas laksto man iš paskos su tą knygutę, sako, nu pasiimk jau pagaliau, o aš kažkaip ją dar vis taip. Ja būtina turėti tik gavus, ją būtina turėti su savimi kiekvieną dieną, nesvarbu, ar jūs šunį vesit, ar jūs išeisit į parduotuvę. O galim šitą iškirpti, nes man paskui kalties jausmą padaryti. Čia tik tai tam, kad jūs suprastumėt, kodėl. Jūs atrodot labai žaviai, labai gražiai, bet gali atsitikti kažkas, pasidarys silpna, nedaug dėviau to įvykis, dar kažkas, visų pirma, jums teikiantis pagalba, žmonės turi žinot, kad jūs neš čia, jau kaip pilvelis ar ten gimdymo terminų ryškė, tai viskas tvarkoja, bet kai neštumo pradžia, nieks gali net neįtart, kad moteris yra neš čia. Labai yra svarbu kelintas neštumas, kraujo grupė rezus faktorius, gretutinės lygos patologijos, alerginės reakcijos, visų pirma, kad susigaudytų artim... Ir kitas dar svarbus dalykas yra informuot jūsų artimuosius. Nes nešiosios kortelė, pirmas puslapis yra ne tik tai jūsų asmens duomenys, bet ir asmens, tai kuriam galima teikti. Tai reikia nusifotkinti, nu, kažkur turėti. Matot telefoną, o gali šalia nebūt. Vat, ne, bet vyrui, pavyzdžiui, gal reikia nusifotkinti turėti, nes, nu, nes tada moteris visą laiką nešiojas. Ne, bet moteris ne visą laiką būna su vyru. O kortelė turi būti visą laiką. Aš labai atsiprašau, bet jin reikalinga. Okay, nu. Aš šiaip stengiuosi. Šaunuolė. Tikrai stengiuosi. Šaunuolė. Tai va, gal jų yra duplikatų prisidaryti, kad ne, visas tai va, tai yra svarbiausias dokumentas, nes šiaip jis yra įdedamas į specialią kietesnę tokią įmautę, tam, kad nesusilankstytų, maudytis nesusiteptų jo. Ne, negalima, ją reikia saugoti, lygiai taip pat, kai mes saugom savo asmens tapatybės kortelę, teises, ar ne, tai lygiai taip pat važiuojant gimdyti, tai ir yra nešiosios siuntimas. Tai yra jos kortelė, kuri lieka po to gimdymo stacionare, gimdyvės istorijoje, jinai jums jau atgal nebebus gražinama. Ir be abejo, reikia turėti asmens dokumentą važiuojant. Viskas iš dokumentų tik tai du, nešiosios kortelė ir asmens tapatybė identifikuojantis dokumentas. Tai tokie visi, ką reikia žinoti, nešiai ir pasiruošimas tik to. Ir daiktai, tai ko reikėtų, ką jinai turėtų, bet aišku, visa tai, ką jinai turėtų daryti, ką jinai turėtų žinoti, tai yra bazė, tai yra esminiai dalykai, čia yra labai plati tema, bet kiekvienu atveju, neštumo metu, kiekvienas prižiūrintis moterį, gydytojas, specialistas ją informuoja, ką konkrečiai kiekviena nešioji savo individualių akušerinių ginekologinių atveju turi žinoti. Okay. Bet kalbant, tarkim, apie bazę, apie gimdymą, ko reikia, tai yra ruošti, susiruošti dokumentą, turėti, pasakiau jau kokius dokumentus ir be abejo, kaip ir sakiau, reikalingiausi ir būtiniausi daiktai, tom įprastai dviem trim parom po gimdymo būnant stacionare, tiek mamytei, tiek mažyliui, tiek lydinčiai komandai, bet mano kaip gydytojos akušerės ginekologas patarimas nemažai metų dirbusios gimdyklose, tai jeigu yra lydintis asmo, nes moteris labai dažnai tvarkingai susipakuoja tuose lagaminuose, šiaip geriausia, kad tilptų daiktai vieną didesnę tašę, nebūtų ten krūvos tų lagaminų, kurios atsivežat, po to viską reikia prasivežti, ar ne, kad jeigu yra lydintis asmo, jūs pasakytumėt, va čia yra daiktai man gimdykloje, čia daiktai naujagimiai, čia daiktai tau, po gimdyviniai palato ir į gimdyklą. Na, su vienais triusikais tas nuvažiuoja, tris paras po to ten makalojasi. Nežino, dažniausiai gimdykloje gimsta naujagimis, akušerė paprašo paduoti vilnonės kojinaitės ar kepuraitės, žmogus blaškosi tarp tų lagaminų ir sako, o tu vaikui nieko neišmoka, kad tai bus mūsų istorija šiaip jau. Bet jeigu jūs dėsit vat, į maišelį, tarkim, naujagimiui, gimdykloje. Į tėtės maišelį. Gerai, ir pradėjom šitą laidą, pristatinėjau ir dabar jau žiūriu, kad reikia užbaiginėti ir apie mytus pašnekėsim. O dar tik linksma pasidarė. O dar tik linksma, o jau valandą šurkšt ir burkšt ir nėra. Tai apie tos mitus,
esi kur nors kažkokius jau išgirdus, kurie tave gal pralinksmino, arba kažkuriais tu įtikėjai, arba kur sakyto, nekelk rankų į viršų, nes negali neštumo metu kelt rankų į viršų. Tai aš, šiaip geras dalykas yra, kai tave žmonės bijo. Nes, nu, ne tu vienintelis. Gal, nežinau, ar bijojai jau. Nebijau jau viskas. Šūdas. Tai va, tai, bet mane žmonės bijo gąsdinti, nes jie labai gerai žino, kad aš nelabai priimu tų gąsdinimų. Aš iš tikrųjų apie savo neštumą aš tariuosiu tik su savo gydytoju, ne todėl, kad jisai vienintelis geriausiai žino, yra ir kitų gydytojų puikių ir taip toliau ir panašiai, aš tiesiog, aš noriu turėti kryptį ir aš nenoriu pasimesti. Tai aš esu girdėjus daugo, bet aš vadovaujos tik gydytoju ir stengiuos iš esmės blokuoti ausis visais kitais klausimais. Aš, jeigu kažko nesuprantu, jeigu man kažkas neaišku, aš skambinu jam, aš klausiu jo, man jisai labai patinka, man jisai labai tinka. Ir kol kas, iš to, kaip aš jaučiuosi, man atrodo, kad jis viską daro panašu, kad teisingai. Na, mes vėliau pamatysim, ne tik nuo jo priklauso, aišku, ir nuo manęs, ir nuo, net nežinau, lemties gal kai kurių dalykų, bet yra daug temų, kuriom aš net nežinau, ar verta pradėti diskutuoti. Pavyzdžiui, yra žalios žuvies valgymas, tokia tema, kur vakarų pasaulio žmonės labai baugiai žiūri tą dalyką Japonijoje, pavyzdžiui, tuo tarpu. Nėra tokios... Čia matot, mano yra ir kultūrinių dalykų, aš, ir įpročių, bet... Aš, žalius daiktus valgo, tai neštumo metu labai aiškiai galiojančiose metodikose nurodyta, tai kad nešioj turėtų valgyti termiškai apdorotą, lengvai virškinamą mišrų maistą. Ir žalių, keptų, sunkiai virškinamų, rūkytų produktų, termiškai neapdorotų produktų turėtų vengti. Bet nieks nesako, kad gabalėlį paragauti tos pačios silkės, ar ne? Krokodilo. Negalima, tarkim, dažnai kyla moterim klausimas, sėdant prie kūčių stalo, ar aš galėsiu suvalgyti silkės gabalėlį. Tai nuo vieno gabalėlio be abejo niekas neatsitiks ir greičiausiai niekas neatsitiks, jeigu tai buvo tvarkinga, šviežia, teisingai paruošta žuvis ar silkė ar ne, ar kitas produktas, bet piknaudžiauti ir dideliais kiekiais valgyti nerekomenduojama termiškai neapdoroto maisto. Nu, o gerai, ir nu, top 3 mitai. Vat jūs pirmą, keldamas rankas, tą labai gražiai pademonstravo, žodžiu, nevalyk langų, nekelk rankų, ten nemusikuok, nes, žodžiu... Nes kas, dėl ko aš, pavyzdžiui... Virkštelė apsisuks apie kaklą. Aš galvau, nes pagimdysi tiesiog. Ne. Nebūk fiziškai aktyvi, žodžiu, sėdė, gulėk, nes pagimdysi, čia yra visiškas mitas, fizinis aktyvumas ne tik, kad leidžiamas, bet ir rekomenduojamas, jeigu nėra kontraindikacijų nuo pat neštumo pradžios. Aišku, kiekvienu atveju sprendžiama individualiai, jeigu yra tam tik rizikos faktoriai ir yra skirtas tausojantis režimas, jau jūs prižiūrintis gydytojas pasakys, kad to daryti negalite, o kai bus galima, tai pasakys, kad jau galite. Na ir trečias, dabar kai tai paklausėt, nežinau. O yra, kad pavyzdžiui, jeigu nu, ten džigi-džigi padaro ir greičiau pagimdo. Kas yra džigi-džigi? Lytiniai santykiai greičiausiai, tą noriu labai, jeigu vaikai žiūrės. Tai aš galiu pasakyti taip. Mes, jeigu gimdymas neprasideda natūraliai, gimdymo takai ruošiami sintetiniais prostaglandinais. Natūralių prostaglandinų yra ir viro spermoje. Žiūrėjau, man erorius. Bet tai nereiškia, kad tai, supraskit, medicino kaip ir gyvenime nėra visko 100%. Ir vienom gali tai suveikti. O kitom patikti. Ir aš atsimenu, kai mano draugė laukėsi, pirmą kartą buvo, tai ką daryti, aš noriu suekonominti, žodžiu, gimtadienį vaiko, priderinti prie vyro gimtadienio, padovanot tai vaiką, to. Žodžiu, gimtadienio progą. Wow. Sakau, vaikščiok daugiau, nu, lytiniai santykiai ir dirgink spenelius. Viską išbandė. Ir nieks nesuveikė. Sakė, neveikia tavo tie metodai. Vienom suveikia, kitom nesuveikia, na, vėlgi, bet... Tai dėl va, ko, nedirgink spenelių, jeigu nori, kad kol neštumas neišnešiotas, spenelių dirginti negalima. Jos ruošti žindimui krūtimi neštumo metu galima, valant jo šiurkštesnių rankšluosčių, bet dirginti tiek lytinio akto metu jų nerekomenduojama dėl to, kad tai gali skatina oksitocino išsiskyrimą, kas gali skatinti gimdos apsitraukimus. Tai... Eik, tu savo, kuo daugiau žinai, to baisiau darosi. Tai va. Nu ir dar vieną mituką. Tai jau čia 3 buvo. Nu,
Čia, aš ne, čia nežinau, ar mitas. Aš tiesiog norėjau paklausti klausimą apie tą. Tai yra toks faktas dėl to, ką kad... dar sako? Nu, kas dar sako? Kad... Tai šiaip labai, labai skatinama visko bijoti. Ir aš nesakau, kad niekame tame nėra rizikos. Ai, žinau, va, prisiminiau, labai atsiprašau. Žodžiu, kad jeigu tave kažkas išgazdina labai neštumo metu, negali dėti rankų, nes atsiras pigmentinės, vaikas gims su pigmentinėm dėmėm. Beje, va šitą girdėjau. Spėliojimas pagal pilvo formą, kas tenais bus. Berniukas, mergaitė. Tai. O dieve, dieve, yra tokių keistų žaidimų ir aš suprantu, kodėl tai atsirado. Nu, tai žmonės gyvena kažkur kaime, nelabai yra daug pramogų. Nu, tai yra va, beslaukinti moteris, kur yra pramoga, yra paslaptis kažkokia, tai mes galim iš jos padaryti keletą žaidimų. Matot, aš manau, kad anksčiau nebuvo tokių gerų, nemanau, jų nebuvo gerų echoskopų, nebuvo to tokios priežiūros. Vienas echoskopas kaime, kuris žino. Tiesiog matyt, anksčiau moteris stebėdavo pagal gimdos formą, pilvelio formą ir bandydavo atspėti čia berniukas ar mergaitė, bet tai yra labai individualu ir tai labai priklauso. Kaip smilga daryt, kur viščiukas ir gaidelis irgi. Ir nuo moters kūno sudėjimo, gimdos formos, vaisiaus padėties ir tas pilvelio forma gali labai skirtis ir pagal tai 100% spėti berniukas ar mergaitė tikrai nereikia. Nes tam pačiam kaime yra ir tie, kurie žino, kaip daryti, kad būtų berniukas, jeigu tau reikia ir kaip mergaitė. Tai va, bet smagu, kad gyvenam ne tais laikais, kai nereikia taip spėliot, kai turime daug informacijos, tik tai aišku, reikia informacijai nepaklys. Atsirė. Gerai, kad nu, turėt žmogų, kuris va, labai tikslingai vedlys veda, tuo pasitikėt ir labai labai ačiū. Aš labai norėsiu, kad tu kada nors po kokių 5 metų ateitum ir papasakotum, kaip tau iš tiesų sekasi ir viskas. Ar ir viską, ką pasakiau, paneigčiau. Tai va, galbūt taip. O gal tuo pačiu norėčiau palinkėti to lengvumo, kaip tau nuo vaikystės lengvai sekėsi mokykloje, neštumė ir panašiai, tai lygiai taip pat lengvai žiūrėti tą motinystę ir pradėti gražiai apie ją rašyti ir tiesiog įkvėpti kitas mamas, nes man kuo daugiau mamų, kuo daugiau nešių moterių, to man atrodo, ta Lietuva mūsų gražesnė. Tai labai ačiū, kad atvykot, pasidalinot ir nepamirš, paukštelės išeinant gerai. Dėkui. Ačiū.